Labą vakarą, gerbėmieji, čia OPTV tiesioginis, OPTV plus dar, o OPTV pasakiau, todėl, kad iš džiaugsmo, todėl, kad 11 dieną mes išeisim vėl į OPTV, į mūsų didelį kanalą ir tada, ui, įrodysim, aš jau dabar organizuoju tas laidas, mes Numavičius surasim, mes vaikščiosim su Raimonda, labas Raimonda, labas Arvidui Ekstinavičiui. Labą vakarą. Tai aš šitągi turėčiau, tai vienu žodžiu mes su Raimonda po lietuviškas rubliovkas. Aš važiuosiu į Londongrado rubliovkas ieškoti mūsų milijardierių. Bus labai smagu, pirmą savaitę sugrįžimo bus dideli fejerverkai. Bet tai čia tokia įžanga, o dabar mes dar OPTV plus pagerbkim, pasidalinkim šito eterio visose socialiniuose tinkluose ir aišku susirašinėjom. Ir skambinkit, ir dalyvaukit mūsų laidoje, nes mums labai svarbu šiandien jūsų patyrimas. Arvidas Ekstinavičius, aš jį tiesiog labai seniai pažįstu visų pirma kaip gydytoja. Kaip gydytoja, kuris užsiminėjo, kuris visą laiką sakydavo tiesą, kuris visą laiką ateidavo pasakyti apie visas valdžias, ką jos daro su įvairiom mums svarbiais dalykais. Su sveikatos apsauga, su farmacija. Aš atsimenu tiek visokių bombinių laidų su Arvidu Ekstinavičiu. O Arvidas Ekstinavičius dar be to šiuo metu, dėl ko aš rašiau, kad ateina žmogus iš vidaus šitos sistemos socialinės, iš paties vidaus. Nes Arvidas vadovauja ginčių komisijai prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Tikrai taip. Taip. Bent jau pakolkas. Ir jį visą laiką nori iš ten išėsti, o jis ateina ir vėl pasako daug tiesos. Bet aš iš pradžių gal tą valdišką daiktą kol kas pastumėm į šoną ir visi pasišnekam apie tai, kas vyksta Seime. Mane iš tikrųjų labai nustebino, kad Seime kabo Ukrainos vėliava. Dabar yra klaiki katastrofa ekologinė Ukrainoje, o mūsų populiai, komjaunuoliai, kalbasi tik tai apie ką? Apie čekiukus, savo nuoskaudas, šitųgi netekėjusių panelių apavaisinimą ir visokius kitokius dalykus. Tai aš vat noriu paklausti, Arvidai, atsinešiai šiandien kažkokį tai tokį... Nu, ne kažkokį tai. Tokį. Rašytojo Andriaus Jakučiūno politinės įžvalgas publikuotas dar 2016 metais, 15 minučių buvo atspausdinta tų metų gegužės 30 dieną. Tai ten pakalbėta labai gražiai, iš tiesų apie naujųjų laikų komjaunuolius, ar 21 amžiaus komjaunuolius, kaip pavadinsim, ir mielas Andrius čia labai gražiai parašo, kas yra komjaunuolis. Tai, o kadangi aš manau, kad šiuo laiku ir šiuo būtent metu... Būtent komjaunimo krizė. Komjaunimo ne krizė, žydėjimo metas, nes mes turim tipišką komjaunuolių valdžią, kuri net neklauso savo patriarchų. Bet tarp kitko, tai kaip Brežnevai sakyti. Nu, ir statų Brežnevą paminėjo, būtent, tai šitie komjaunuoliai statų lietuviškai BAMA. Taip. Taip. Bam. Taip va. Prisimenam. Kas BAMAS? Kas jų BAMAS čia galima? Čia Baikalo Amūro magistralė, bet tai čia... Nu gerai, skaitykite taip, tą... Taip, va, tai komjaunuolis tapo glitaus prisitaikėlių, lozunginių aktyvisto, jaunų, karjerą trokštančio padaryti su binlaižio simboliu. Veidmainio teisuolių, sukto moralisto. Dabar... Taip, sukto moralisto, visada besilaikančių pagrindinės, tai yra tos vienintelės jam sautų kasnį garantuojančios linijos, partijos penių čiulpiko ikona. Bet čia nei gerbiamai Rūtai negalima prikišti, nei man, kad kažką tai mes čia tokio gal ne... Nei Raimondai. Ne, nes tai yra rašytojo Andriaus Jakučiūno pasakytos taip. Mintys, kur nu praėjo kiek čia... 7 metai, ir bet jie... jos aktualėja. Jos aktualėja. Galbūt 16 metais nebuvo tokios aktualios, o kai jūs kalbat, kas čia vyksta ir ką čia žaidžia komjaunimas, na tai, kaip pasakyt, daug nepadarytų darbų,
BAMO kūrimą, tai nu, reikia kažkaip tai pridengti. Pagaliau, kas tas BAMAS, ką jie daro? Jie, šitie yra visiški spekuliantai, jie virtualio ir jiems net nereikia BAMO, jiems nereikia geležinkelio. Jie pinigus daro iš eilučių projektų. Čia perkeltinė prasme. Taip, aš suprantu. BAMA jie kūrė savo. Taip. Nes taip, viską savo, tai ką pasakė apie komjaunimą Andrius Jakučiūnas. Tai reikalinga kažkokia dūmų uždanga, reikalinga kažkokia priedanga, na ir organizuoja pirmalaikius rinkimus. Plius, na jeigu jau kalbėt apie pirmalaikius rinkimus, tai aš manau, kad turėjo po sausio įvykių, ne 91 metų, o šių metų po pedofilijos skandalo, kur dalyvavo veikloj, na kaip ten pasakyt, 2,5 iš 3,5. Nu, buvo 1 iš 3, dabar jau yra 3 viename, tai čia ponas Tapinas, tai nu, gal Arūnas Valinskas nesusijaudins, kad jis buvo tik 1 iš 3, dabar jau yra ir 3 viename. Bet tuomet pagrindas buvo, ar ne? Taip. Visgi aktualu sušaukti neįlinę sesiją ir galbūt padiskutuoti, nu, dar kitos istorijos iš praeities, ten pono Ašų ir panašiai, nu, problema kaip ir yra. Bet dabar, ką sukalbėjo konservatorių partijos pirmininkas šitoj dėl pirmalaikių rinkimų, nu, tai matom labai tvarkingai. Jis praktiškai paskelbė, kad pedofilijos Lietuvoje nėra, nes prie visų problemų, nu, apie tuos čekučius, nors galima būtų pakviesti tikrą čekutį, tai Respublikos žurnalistą ir pakalbėti. OPTV žurnalistą, aš norėjau. OPTV, nu tai OPTV va, tai, bet kažkaip tai nesimatė. Matėsi. Matėsi, kad apie čekučius kalbėtų. Ne, apie čekučius mes... Tikras čekutis nekalba apie čekučius, nu, gerbiamą. Negali būtų. Pats apie save tiek daug šnekėti. Nu, tai va, tai čia yra tik tai blefavimas ir dūmų uždanga. Vardan ko? Vardant to, kad nebūtų pedofilijos Lietuvoje, vardant to, ką daro socialinės apsaugos ir darbo ministrė, galiu drąsiai pasakyti, Lietuva gamina be neįgaliųjų, vat jums ir BAMO elementai, Lietuva be pedofilų, Lietuva be neįgaliųjų ir taip. Šiaurės Korėja. Taip toliau. Nu, vakarų tai, Buhara. Taip, nu tik tai kitoj geografiniai platumoj. O dėl pirmalaikių rinkimų, tai nu, man labai gaila, kad opozicija nesugebėjo gražaus žaidimo sužaisti. Aš tai būčiau po pateikimo pritaręs. Ir tada būčiau stebėjęs, kaip konservatoriai gražiai vyniojasi. Nes ko pirmalaikių rinkimų jie tikrai bijo kaip elnės kryžiaus. Nes žymiai originalesnis buvo amžinatilsį Kazimieras Uoka. Prisimenat, kaip jis organizavo pirmalaikius rinkimus. Atsinešė 3 litrų benzino stiklainį, užsuktą dangteliu, pro jo kabinetą einėjai šaukė: Arvidai, ar jauti benzino kvapą? Ir jisai sakydavo taip, jeigu nebus paskelbti pirmalaikiais rinkimai, aš Seime susideginsiu kaip kalanta. Tai čia originalesnis čia būdas. Čia originalesnis būdas taip. Buvo. Taip. Jo, bet tai dabar gerai, nu ir ką, aš tada pasakysiu, taip, atmuždama šitą. Ir tada mes būtumėm pamatę ką, mes iš tikrųjų būtumėm pamatę išgrynintą, vat jeigu jie būtų pagudravę ir pritarę po pateikimo. Mes būtumėm pamatę kaip nuogas komjaunuolis Gabrielius Landsbergis išeina į Seimo tribūną su visa Tapino medžiaga demaskuojančia politinę sistemą, jinai turėjo ten būti perskaityta. Jiegi kaip planavo. Tengi visa griūna, visa, dėl ko čia Seimas turi persikrauti? Todėl, kad visi yra purvini ir Tapinas tai rodė. Ir jie tuo pagrindu būtų čia vat, visus paskalbę, visiems paspardė užpaklius. Jūs man atsakykit, kas yra Tapinas? Nu, aš supratau, kad YouTuberis su didelėm finansinėm galimybėm. 3 viename. Kurias jam garantavo Bet mane šimulį. Tai stebina tokie dalykai, pavyzdžiui, nu, Kauno meras, patyręs Taip. Policininkas, teikia ataskaitas kažkokiam Tapinui. Kokiu pagrindu? Žurnalistams reikia teikia ataskaitas. Kokiu pagrindu? Informacija žurnalistams priklauso. Kokiu pagrindu? Tapinas vykdo teisinius procesus Lietuvoje. Nes jisai spaudimą netiesiogiai ir prokuratūrai daro, kada jisai pasako, tai jeigu neatnešit, tai jums mažo nepasirodys nuo prokuratūros.
Tai atsiprašau, kas Lietuvoje vykdo teisingumą? Bet čia yra retorika. Retorika, tai tada valdančioji dauguma, jeigu iš tiesų reikia persikraut, nu, tai tegul daro pataisą Konstitucijos 109 straipsnio, kad teisingumą Lietuvos Respublikoje vykdo tik Tapinas. Nes teismų kaip ir nereikia. Bet kokiu pagrindu, tai gerai, gerbiama Rūta, dabar mes susigalvojam, reiškia, pasiskelbėm visuomenininkais, ar ne, nu, kažkokia visuomeninė organizacija, va, RU, AR. Gražiai skamba, gražiai skamba. Ir pradedam reikalauti. Kaip nuaras beveik. Taip, tai pradedam reikalauti čekiukų iš paties Tapino pirmiausiai. Bet aš galiu, jūs ko stebite? Žurnalistai gali šitą daryti. Tai tik tai ne visiems patarnauja spec tarnybos. Čia yra kitas dalykas. Tai va čia esmė. Taip. Tai žurnalistai tvarkoja, viskas kelbiama viešai, jeigu kyla įtarimų. Taigi jūs va ką tik tai anonsavot, jūs nuvažiuotute ir išsiaiškintute vietą, jau neprašytute kažkokių čekiukų ar dar kažko tai. Tai čia yra parodomoji dalis. Kaip ir su visu. Dalis šito viso proceso, kuris dabar vyksta. Taip. Ta prasme, jūs manote, kad čia iš anksto sutarta su konservatoriu ten teisės. Viskas visais... yra suplanuota, viskas sutarta, viskas Nes vyksta pagal Vytautas planą. Vytautas Landsbergis tai... labai cituoja ir sako, va žiūrėkite, kaip jūs supuvę visi esate. Taip, čia panašu į tai, kad čia yra šitas žaidimas. Gerai, bet kalbėkime, eikime į pagrindinę mūsų temą ir aš čia kreipiuosi, mes į mūsų žiūrovus. Jūs skambinkite ir dalinkitės, todėl kad nei Seime, nei kur nors iki Seimo rinkimų apie tai, ką mes šnekėsime šiandien, apie senelius, apie neįgaliuosius, kuriuos dabar šeimos turi prižiūrėti, apie visiškai sukežusią sveikatos apsaugą, apie tai, kad globos vienas dulkys naikina globo, šitas slaugos lovas. Monika Navickienė naikina globos senelių globos namus. Vienam, jūs žinokite, jeigu jūs dirbote labai stipriai ir jums priklauso vieta senelių namuose, 9 kvadratų metrai. Ne du, ačiū Dievui dar, ne du, bet šitasgi, bet cėlį 9 kvadratiniai metrai gali ir nebebūti. Ir aš dar tęsiant šitą temą dėl šitų pirmalaikių rinkimų ir panašių dalykų, dar pakomentuokit, kodėl iš tikrųjų tai buvo blefas, ko jie, kas, kaip pavyzdžiui per socialinės sritį, konservatoriai gali susirinkti pinigų rinkimams. Nes iš principo jie yra, vat, kaip čia buvo nupiešta, kaip jie gražiai rašytoje aprašyti komjaunuoliai, tai iš principo čia yra čiulpti tą valstybės penį tikriausiai. Tam. Tai schemoje, mechanizmai nieko naujo nėra. Tai jau kalbėjom apie socialinės, neįgaliųjų socialinės integracijos reformą, kuri buvo padaryta, kuriama agentūra, gaminami kažkokie atvejų vadybininkai, nu tai nieko naujo, bet tai man primena su vaiko teisėm, kai eidavo ir reketuodavo, kad arba paima vaiką, arba susimokė, tai tie atvejų vadybininkai, jie Nu, tokios funkcijos ir neturėtų. Jie be visiškos atsakomybės. Tai čia va vienas kūrėmas monstras agentūra. Kitas dalykas dabar, ką paminėjot apie socialinės globos ir rūpybos reformą, tai yra keičiami standartai, keičiamos higienos reikalavimai keičiami. Sekundėlę dabar tiesiog mūsų, aš žiūrovas paskambino, tai aš iš karto šitągi, sekundėlę tiesiog pabaig sakinį, tada mes kalbėsime. Taip. Tai mes aiškiai jau įsakėm poziciją ir aš pats asmeniškai, kad agentūros kūrimas ir sukišimas visų institucijų po vienu stogu, tai didina korupcinę riziką. Kitas momentas, kur dabar yra reforma daroma socialinės globos ir rūpybos sistemoj, tai irgi didina korupcijos riziką. Nes gerai, dabar peržiūrimi, ką jau minėjau, higienos reikalavimai, standartai ir panašiai.
Tai nemaža dalis globos namų, pavyzdžiui, kurie priglaudžia senelius, žmonės su negale, na, jie negali taip operatyviai persitvarkyti pagal naujus reikalavimus, turi būti kažkoks tai pereinamasis periodas. Tai ta sistema, nu, reketavimo, jinai kaip tik tai sudaro sąlygas, gerai, ateina pas tave, tu, tarkim, yra privatus apie 65 privačius globos namus ir tau ateina ir pasako, nu, tu netitinkiai higienos reikalavimų. Bet tai gerai, tas, pavyzdžiui, asmuo ar šeima, na, tai yra kartu jie atlieka ir socialinę funkciją, bet tuo pačiu yra ir jų pragyvenimo šaltinis. Ir staiga tau pasako, tu netitinki standartų higienos reikalavimų. Tai be abejo, kad yra rizika, kad bus bandoma susitarti. O susitariant, nu, tai... Be abejo, mokami pinigai. Taip. O yra toksai daiktas, kas dar paprašysiu žiūrovų pakentėti, kaip suneštinis. Jie turi, pavyzdžiui, tiekom jaunuoliai normą, kiek jie turi atnešti pinigų iš kiekvienos sferos. Nu, čia jau tikriausiai partijos vidaus reikalas, bet tokias kalbas teko girdėti iš tų pačių ir konservatorių. Tai, nu, nežinau, kaip jie tą išdą formuos, bet tai prieš akis trys rinkimai ir, na, mes jau praktiką turėjom su Viktoro Apšiaku ir panašiai, tai čia, nu, nėra paslaptis, kad tikriausiai irgi bus formuojami kažkokie, tai nes trys rinkimai ir brangiai kainuojantis dalykas ir jeigu pasižiūrėsim, nu, taip grubiai, kiek leidžiama išleisti ir kiek išleista, tai visados, na, tos taip įtartinai normos viršėjimos, negu kad įstatymo numatytas. Tai ta neoficiali dalis iš kurinų. Taip, suneštinis tai vadinasi, kaip aš suprantu. Taip, ačiū už jūsų kantrybę ir tada su kuo aš neku, aš čia kreipiuosi į žiūrovą paskambinusi. Labas vakaras, mano vardas Michailas, aš esu iš Klaipėdos. Taip. Ir išgirdus apie šios dienos temą, apie seneliukus ir visokius kitokius socialiai, aš jas vadinu pažeistus, sužeistus žmonės, tai mano gyvenimas susiklostė taip, kad savo darbe, aš, tai vos ne mano kasdienis darbas, kasdienis gyvenimas, prižiūrėti šitus vat, sužeistus gyvenimo žmonės. Mano telefono knygų yra apie 40, taip vadinamų, benamių, bomžiukų, su kuriais mes kasdien bendraujam, kuriems aš turiu leidimą ruošti maistuką, aš jiems gaminu, su jais bendrauju. Tai vat, kalbant apie socialinį sritį, aš norėjau, nežinau, kaip visoje Lietuvoje, bet spėjau, kad ir ten tas vėžys savo metastazės yra įleidęs, bet Klaipėdoje situacija yra tiesiog tragiška, nes Klaipėdoje bent jau už socialinius reikalus atsakingus biudžetinį įstaigą, gaudama kelis milijonus eurų per metus, na, iš šono atrodant tiesiog nedirba, o, na, kaip čia pavadinti, vaidina darbą ir smarkiai įsisavina pinigus savo reikmėm. O tuo pat metu, vat aš jau tiesiog nuo savęs skaičiuojant, aš esu tokia, nu, sakykime, vieno žmogaus organizacija, bet nuo metų pradžioje šeši atvejai buvo, kai mums reikėjo vos ne dantym įsikibus į gerklę visoms įmanomoms tarnyboms traukti žmonės iš mirties gniauštų. Tiesioginė to žodžio prasme, nes jie buvo gyvai. Vienas žmogeliukas buvo, gyveno su mama invalidė ir mama nukrito su lūžu jai kaulas ir žmogus savaitę laiko prasidėjo savo išmatose, nes negalėjo persirengti netgi. O kai paskambinom socialiniam tarnybom, mums pasakė, kad vietų nėra, tai yra ne mums, o pensijų išnešiotojai. Vietų nėra, sako, jeigu norit tą 120 kg sverinti vyriškių, atvilkit pas mūsų tarnybą, mes jį pastatysim 71 eilį, įsivaizduojat. Tai vat, tai vienas atvejus. Antras atvejus, virš metų laiko pas mūsų kapiniuose gyvena močiutė 92 metai, Kotryna, jinai jau paminklas tapo nužmogėjimo mūsų. Aš kasdien pas ją važiuoju, vežiuoju maistą, žiemą vežiuoju malkos.
miesto buvęs meras pažadėjo, kad pajudės jos reikalai, bet nei kiek nepajudėjo. Gal tai šitie kiek 70, ta žmogus su sulūžusio skaulais. Ne, jo mama jį prižiūrėdavo, bet kai jinai nukrito, susilaužė kaulą, dubinkaulį, o jis yra pusiau paralyžuotas. Tai vat jis taip ir sėdėjo ant lovytės ant savo, kol man nepaskambino pašto išnešiotojo, pensijų išnešiotojo, nes, sako, kreipėmės į socialinę pagalbą, bet ten pasakė, nėra vietų, nieko padėti negali. Tai teko važiuoti pačiam, perrinkti jį iš tų išmatų ir per vargus negalus pavyko jį rasti jam vietą. O visai nesenai per visą Lietuvą nuskambėjęs atvejas buvo, kaip toks senelis aklas Stanislovas. Mes iš jo kambario su savanoriais išmetėm, jūs nepatikėsit, du statybinius konteinerius didelius šiukšlių. Kartu su žiūrkiam, 20 žiūrkių prieskaičiavom. Tai nu, žmogus, kuris irgi va, tai buvo gyvenimo numestas, jį tarnybos socialinės ieškojo pusę metų ir nesugebėjo surasti kartu su policija. Nevaikščianti aklą žmogų, kuris iš namų praktiškai nebuvo išėjęs nekartą. Tai jūs, kaip aš suprantu, va, tokius ekstremalius atvejus, ar jūs manote, kad čia tapo norma, jeigu tu... Čia norma. Kai jeigu tu netenki galimybę savim pasirūpinti, tu gali atsidurti kaip ta močiutė kapinėse? Aš noriu jums tiesiog pasakyti, kad aš nenoriu girti, bet nuo metų pradžios buvo 6 atvejai tokie. Čia labai daug, nes čia aš vieno žmogaus, sakykime, organizaciją, prie kurios prisijungia paskui žmonės, kurie nu, irgi mano, kad tai yra nenormalu. Ir buvo atveju, kai aš pats 240 litrų urinus iš pomosų užtraukiau, kuri negalėjo atsikelti nuo lovos ir visko, ką galėjo padaryti, tiesiog numesti nuo savęs šiek tiek toliau pampersą. Per jos buvo atvažiavę socialiniai darbuotojai, pamatė šitą situaciją ir išvažiavo švesti kalėdų. Jūs įsivaizduokit, nu, kas turi būti širdyse po žmonių, kad jie švenčia, bučiuoja savo artimus, linki Kristaus ramybės, žinodami, kad kažkur tai savo urinoje guli močiutė nesugebanti atsikelti. Ir kai praeidė tai viešinti, rodyti, iš karto praeidė kaltinti BDR-o, va to, taip, kad viešini duomenys, kad mes viską patys sutvarkom, nereikia čia lysti, nereikia čia reklamuotis. Vat kaip ta seneliuka negalėjo surasti pusę metų su policijos, su tarnybom. Sako, kad tu tiesiog dėmesio trokštai. Nu, ir žmonės nesupranta, kad tai yra nenormalu matyti, kaip kankinasi artimas ir ramiai mėgoti. Ir vat aš su socialiniams tarnybos visą laiką vat, sakiau, ir mūsų vat, šiandienos pašnekovai tikriausiai jis turėtų pritarti, kad nu, be širdies, be meilė už pinigus nebūna. Ir užuojauto žmogiškoji už pinigus neūkdoma. Ir kai aš matau, kaip mūsų vat, biudžetinė įstaiga, socialinės paramos centras, nu, tiesiog taškosi pinigais, kitai pavadinti negalima, tikriausiai vat, mes kažkada ir bendravome, aš jau viešinau, tokia buvo situacija, jeigu tiesiog skaičiais ir faktais kalbėti, tai jie biudžetinė įstaiga suremontavo autobusą už 7000 eurų, o po 2 mėnesių jį nurašė ir pardavė už 900 eurų kaip nenaudojama. Įsivaizduojat, kaip taškomi yra pinigai. Ir šitie atvejai nu, ant kiekvieno žingsnio. O vat tokiems žmonėms, kuriems iš tikrųjų reikalinga čia ir dabar pagalba, be jokio nukalbėjimo, be jokio atkalbėjimo, išvalyti užpakalį, vat kaip aš skambinau ir bariausi, sakė, eilė 70, bet užpakalį reikia išvalyti šiandien, kitaip jis supūs. Mes visi tai žinom, jeigu karviai neišvalysi užpakalio, jo ir neimėšlė yra, tai jinai pradės pūti ir susirgs. O čia gyvas žmogus, kuris turi ir psichinę negalę, kaip pasirodė, ir fizinę negalę. Iš tikrųjų, sėdėjo savo išmatose savaitę. Tai aš specialiai kviečiau policiją, kad jie tai užfiksuotų, kad jis iš tikrųjų prašo tos pagalbos. Nu ir viską, ką mes sulaukiam kol kas iš bent jau buvusios miesto valdžios, tai kaltinimu, kad dirbam užsienio valstybėm ir finansinių nusikaltimų tyrimų tarnybos patikrinimo. Nu, tarnyba nieko nerado, o dėl užsienio valstybių dabar neaišku, kurioms. Na tai taip, čia tie kaltinimai, aišku, tik tai galima atsiprašyti už tos tarnybas dėl tokių kaltinimų. Labai jums ačiū už šitą pasakojimą, labai, labai dėkui, kad paskambinot. Vat toksai liūdėjimas. Tai čia nieko naujo.
Ir nieko stebėtino nėra, tai ką ponas Michailas papasakojo. Aišku, aš galiu taip atsakingai pasakyti, kadangi su nemažu skaičiumi socialinių darbuotojų tenka bendrauti, visokių ten yra. Kai kuriuos iš tiesų dirba išėdėjos, atlyginimai ne patys didžiausi, bet nu, yra visur pasitaiko. Ne, čia kalba apie sistemą ir bet jeigu 78 žmogus. Teisingai, Rūta, pastebėjot, kad esmė sistemoj ir ne, veltui liaudies išmintis sako, kad žuvis genda nuo galvos. Dabar aš jums pasakysiu atsakingai. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija, dabar apie integralią paramą galime šiek ir ryto galim kalbėti. Ta prasme, kad jeigu turi giminaitį ar šeimos narį su negalia ar senolį turi, tai dabar kalba apie integralią politiką, apie integralią paramą. Tai net valstybės, tai yra, kaip aš vadinu, kad skęstančiųjų gelbėjimasis yra pačių skęstančiųjų reikalas. Tai yra numetama, bet aš dar norėčiau pratęsti, ką Michailas sakė, numetama šeimai ir tu kapstykis, o mes tau sutveiksim, kaip dabar reklamuojama, atokvėpį, atokvėpį, tai va čia, nu, tai va, o ką pasakė, tai kalba, pradžioje aš kalbėjau apie socialinės globos ir rūpybos reformą, kur mažėja lovų skaičius. Ir tragiškai mažėja, kriterijai keičiasi, kur žmonės, ta prasme, ne vienus metus gulėjo, nu, aišku, tai mokamos paslaugos, bet dabar jie yra iškraustomi. Tai tas pats darosi ir su benamiais, kalbėti apie benamius. Tai dabar aš galiu pasakyti, pirmą kartą, kiek aš politikoj, tai ir nakvynės namai atsiradė, aišku, čia savivaldybės jau kompetencija, bet socialinė padėtis Lietuvoje yra tokia, kad dabar žmogus atėjęs į nakvynės namus, net į bendras patalpas, tai čia va tipiškas pavyzdys, eilė susidarė, ko niekados anksčiau nebuvo. Anksčiau, nu, ta prasme. Tai mes dar pasižiūrėsim, mes dabar dar vieną, taip, čia yra labai jautri tema. Tai va, tik aš pabaigai norėčiau pasakyti, ta prasme, ministerijos politika yra tokia, tai yra atsakomybė numesti šeimom, atsakomybę numesti savivaldybėm. Labai iškalbingas buvo vakar dienos socialinių reikalų ir darbo komiteto posėdis, kur savivaldybių asociacijos atstovai aiškiai pasakė, daroma reforma neįgaliųjų, bet savivaldybės nieko nežino, ta prasme nieko neruošiama. Pinigai neskiriami, planai nesudaromi, niekas, absoliučiai numetama ir darykit. O pinigų tai neduodama daugiau, kapstykitės į savo pinigų. Taip. Tai, nu, tada klausimą tai, aš iš tiesų, mes tada pabaigai jau šito pasisakymo, tai klausimas, ar bereikalinga tokia socialinės apsaugos ir darbo ministerija, kuri nieko neatlieka pozityvaus socialiniai sferoj, o iš esmės tai yra taip, kontroliuoti pinigus, kontroliuoti pavaldžių institucijų darbą ir svarbiausia tai yra bausti. Labą vakarą. Prašom, jūs su kuo aš kalbu ir ką jūs norėjot pridurti šitą mūsų pasakojimą pokalbį? Sveiki, Rūta, sveikas Arvydai, Edita iš Šiaulių. Aš tik norėjau papildyti Arvydą, kad Arvydas negirdėjau ar užsiminė, kad dabar negalę nustatant yra sveikata lemia 90% sveikata. Po reformos įsigalėjimo lemti tai 40% sveikata. 60% lems klausimynas, kurį sudarė visiškai absurdišką. Ir tas 60% lems atvejo vadybininkas, kažkokios nevyriausybinės organizacijos sprendimas, ar žmogui priklauso negalia, ar nepriklauso. Tai realiai, jeigu tu turi, sakykime, išsilavinimą, kuo daugiau diplomų turėti, tuo tavo dalyvumas kils. Tai reiškia, tu tapsi darbingesnis. Jeigu infrastruktūra tavo pritaikyta, sakykime, asfaltuota, statelė, visi komunaliniai patarnavimai, būstas pritaikytas, tavo dalyvumas kyla. O ką reiškia žmogus su negalia? Tai, kad pinigai mažėja. Tai bet tai tie pinigai ir dabar ubagiški yra. Tai ubagiški pinigai, bet jiem. Ačiū labai, kad priminėt šitą temą.
ta prasme, siaurinama žmonių, kurie galės gauti paramą, išmokas. Jie naikina, nes dabar teisingai gerbiama Edita pastebėjo tokį dalyką. Darbingumo lygis keičiamas į dalyvumą. Mediciniai kriterijai mažinami iki 40% nuo 90, nors negalė tai pagrindas, tai yra žmogaus sveikata. Tai dabar taip, turiu darbingumą, pavyzdžiui, 50%, ar ne, aš esu jau neįgalus. Dabar bus keičiama į dalyvumą, kur lems aplinka. Gyvenu daugiabutį, atvažiuoja, patikrina. Užvažiavimas yra, nu, tarkim, aš su neįgaliuoju vežimėliu, užvažiavimas yra, jau tau kokią 15% dalyvumo prideda. Tai iš 50 gauni 65, aš jau pasidarau nebe neįgalus. Tai toliau darai, liftas veikia dar kokią 10% ir taip toliau. Tai... Bet tai čia yra naikinimas iš viso tos varganos sistemos. Gerbiama Rūta, tai sakiau, kad... Jo, yra naikinimas neįgaliųjų ir Arvidai, mes kaip šnekėjom, kad po reformos įsigalėjimo 70 tūkstančių neįgaliųjų turi tapti sveikai. Nu, taip. 70 tūkstančių. Dalyviais jie bus. Apie plus minus. Jie bus dalyvus. Tik tai čia labai įdomus dalykas. Va, yra parolimpinis komitetas. Aš su juo atstovais kalbėjau. Bet ponas Giedraitis, jisai, kadangi gauna finansavimą iš ministerijos, tai jisai dėja pučia dūdą į ministerijos poziciją. Tas pats ir su neįgaliųjų forumo atstovė, ponia Varnienė. Nes jie iš to maitinasi. Ne. Jeigu pasižiūrėsim, paguglint užtenka. Labai paprastą dalyką, čia kaip su čekiukais. Paguglini tą prasme, kiek kam skirta. 70 tūkstančių, 150 tūkstančių, jeigu gerai tarnauji, 230 tūkstančių ir taip toliau. Plus, ką pavyzdžiui, prieš priimant šitą reformą, kuri yra, nu, naikinanti neįgaliuosius iš tiesų. Tai buvo dar papildomai raginama iš ministerijos iki gruodžio 5 dienos pateikti paraiškas papildomam finansavimui gauti neįgaliųjų organizacijom. Tai elementariai... Papirginėjimas. Taip. Ačiū Jums labai, Edita. Žiūrėkit, ir dar užveisiu ant tako. Henrika Varnienė, kuri yra Lietuvos negalės forumo direktorė. Ilgą laiko buvo Maldeikienės patarėja. Dabar ar jinai yra, aš nežinau. Bet realiai visą tą reformą stumia Lietuvos negalės forumą. Tai reiškia, konservatoriai, suprantat, viską daro konservatoriai. Ir viskas yra naikinama. Ačiū Jums labai, Edita. Ir dar mes su Arvidu bandėm irgi tą daryti. Aš apklausiu regioninės organizacijas, kurios yra tų skėtinių narės. Juos iš manęs sužinojo, kad vyksta reforma. Faktiškai, kad jie stumė reformą, jie turėjo pirmoji eilėje derinti su savo nariais. O tie nariai dar su savo nariais. Aišku. Ačiū, Edita. Ačiū labai, kad... Žiūrėkit, dabar aš tiesiog paskaitysiu Raimondą, mes dabar kreipsimės į tave. Nes tu papasakosi, kaip jaučiasi šeimos, kurios tą neįgalųjį ar tiesiog senelį turi naujomis sąlygomis prižiūrėti vietoj ir be jokios pagalbos. Žiūrėkit, labai teisingai pastebėjo inicialais JA pasirašanti mūsų žiūrovė, sako, astronautė atvežė mirties kapsulę, pademonstruoti, tikriausiai išeiti. Čia tikriausiai yra, nu, žinot, buvogi Delfio tokia konferencija ir sensacingas dalykas buvo, atvažiavo kažkas dėdė ir pasakė, kaip tu gali pats, senas ir neįgalus, nusprendi ir ten kažkaip... Ir nereikia automatijos. Ir nereikia, pats save ten pribaigė. Va. Tai šitie dalykai ir, kalba žmonės ir apie rogutes ir taip toliau, bet jie turėtų būti informuojami. Raimonda, dabar aš vis atsisuku, nes jinai į priekį reikia man kažkaip tai žiūrėti tave. Tai... Aš prašysiu tavęs dabar papasakoti, kas darosi, kaip iš tikrųjų vyksta su tais, kaip yra naikinama ta globa ir priežiūra, kada šeimai yra šeimai pareigojama dabar pati savo lėšomis ir savo jėgomis
na, prižiūrėti sergančius tokiom lėtiniam lygom ir taip toliau. Ta prasme, visa slauga, globa yra šeimos reikalas. Čia aš papasakosiu apie naują tvarką, į kur tas VŠI arba jos taip ir vadinasi viešas įstaigas, kur yra įdarbinami arba viešas įstaigas tau įsikūrė darbuotojai ir suranda seneliukus priežiūrai. Arba patys susiranda, šiaip iš principo tai turėtų būti šeimos gydytojo instituto dokumentai sutvarkomi, kad perduoti socialiniams paramos centrams. Ir tie darbuotojai viešuose įstaigose yra vadinami asistentai. Asistentai tai yra, reiškia, kad seneliukas ar tai kitas, ar tai neįgalus žmogus turi pagalbą. Tai tas asistentas kartu su juo nueina, geriausiu atveju, jeigu dar žmogus gali nueiti, nesvarbu kokio amžiaus ir kokios negalios, užsitaisyti arba čiūnuką. Asistentas palydi žmogelį į malkinę atsinešti malkų, bet asistentas malkų negali nešti, o žmogus neįgalus. Tai ir esmė yra tame, kad tos viešos įstaigos surašo sutartis su tai žmonėm vieniems metams. Ir čia turbūt gerbiamas Akstinavičius irgi yra susidūręs su tokia situacija, kai akivaizdžiai, sakykime, žmogus neturi dviejų kojų ir jam tos kojos netauks. Neįgalumas arba spec poreikiai yra nustatomi, pavyzdžiui, kas du metus. Ir tie asistentai sudaro sutartis metams laiko. Kokiu atveju viešos įstaigos yra kaip ir privačios struktūros. Taip yra išdalinami pinigai. Mano žiniom, tarp tų viešų įstaigų dalyvauja ir tie patys socialinės paramos centrų valstybinių darbuotojai, kurie ir visi kuria tos viešasias įstaigas. O atsakymas yra, kodėl taip yra ir kodėl, pavyzdžiui, socialinės paramos centrai negali įdarbinti daugiau darbų. Atsakymas iš socialinės ministerijos yra toksai, kad negalima, nes jie perpildyti. Nu, tai ką reiškia perpildyti? Jeigu viešos įstaigos gali įsikurti ir sukurti savo darbo vietas, nu, kaip ir viskas tvarkoja. Bet aš jau daugiau galbūt pereičiau prie savo asmeninių pavyzdžių ir, sakykime, tai artimas žmogus. Ir šiaip sunkiai judantis, nukrenta ir susilaužo dubens kaulus, jisai, aišku, jau patampo gulinčiu. Jeigu tas žmogus neturėtų artimųjų, jisai patektų į kokį nors slaugos skyrių. Ten tam žmogui būtų apmokėti, ne, ir sauskelnes, ir priemonės, ir nuo prabulų, ir vaistai, ir tam tikrų, viskas būtų duodama. Bet jeigu žmogus turi artimuosius, jis yra namuose, visų reikalingų priemonių jam nėra kompensuojama, todėl kad šeimos gydytojas neturi teisės išrašyti sauskelnių ir reikia laukti, kol žmogus pasveiks ar nepasveiks, sakykim, 3 mėnesius, kaip pavyzdys. Tai va, ir dar vienas dalykas, kas man šitoje reformoje iš tikrųjų nustebino ir sunkiai man yra suvokiama, tos, sakykime, spec priemonės arba nedarbingumas, kitaip sakant, čia Skinavičius galėtų patikslinti, kaip tai vadinasi. Kai va, tas, va, reiškia, jeigu žmogus bendrauja, jo po reformos, jo neįgalumas mažės, jeigu jisai gali socializuotis, jo neįgalumas mažės, jisai taps staiga sveikesnis, bet eilinis dalykas, mūsų sistemoje viskas yra ant popierio. Kas prisijims asmeninę atsakomybę už tokius paliktus senelius arba neįgalius žmonės, kaip pat Michailas pasako, ir mes matėme socialinėse tinkluose, tai toliau. Mums klausimas tiems nevyriausybininkams, kada asmeninė atsakomybė ateis į ponios Navickienės ministeriją ir prie jos durų. Tai, ką jinai daro su tom reformom. Vėlgi, o kas reformas daro ir inicijuoja, tik ne pati premjerė.
kuri žadėjo atsistatydinti. Ne? Tai, tai va, ir, ir kas bus su tais, iš tikrųjų, su ta situacija, su neįgaliai žmonėms, su seneliukais, nes aš galiu pasakyti, kad gyvenu gyvenvietėje, kur savivaldybės duomenimis yra Vienišių kaimas. Tai čia visi gyvena po vieną, tai 240 abonentų. Tai, ir kas bus toliau, nelabai aišku, nu, o gal vis dėlto premjerai išlaikys pažadą ir atsistatydins po NATO samito ir tada matysim kitokią situaciją, galėsim imtis kitokią priemonę. Ir aš dabar, ačiū Raimonda, Eurika Masytė sako, Airijoje spec priemonės, reaguodama tarp kitų į tavo pasakymą, spec priemonės sauskelnės pristato socialiniai darbuotojai veltui. O taip yra. Ir, ir mes visą laiką nusirašinėjom nuo ko nors, Arvidai, o, o finale žmonės lieka vieni su ta bėda. Ir įsivaizduokime, pavyzdžiui, nu taip, jauna šeima su vaikais, mama, tėtis, tampa neįgalus, ane? Jisai, ir, ir tada, ir turėdami omeny, kad jauno šeimo su vaikais pas mus yra skurdo klasė, ne? Tie, kuriems neužtenka niekam, jie moka paskolas, ant jų gula didžiausi mokesčiai ir taip toliau, ir jiems dar yra deleguojama Navickienės šitos reformos, deleguojama pareiga, ir be jokios, be jokios pagalbos, be jokių ten išmokų, be jokių ten tokių dalykų prižiūrėti, pavyzdžiui, lėtinius ligonius. Ir tai... Gal čia papildysiu situaciją, kur kažkada tai anksčiau mūsų medicinoje buvo medikų iškvietimas į namus. Taip. Skambinė... Važinėjau pats. Išsikvietė, ar tai medika, ar tai laboratorija, ar taip toliau. Įvykus artimam žmogui įvykiui, tiesiog žmogus nalpo, atvažiavo greitoji medicinos pagalba, pamatavo kraujospūdį, viskas tvarko, išvažiavo, reikia daryti tyrimus. Žmogus nevaikštantis, persišaldymas, temperatūra ir taip toliau. Aš tikrai galiu pasakyti, kad aš padariau kryžiaus žygius, bet išsireikalavau, kad laboratorija atvažiuotų ir atliktų tyrimus, kraujo tyrimus paimtų, ne, ir, ir tiesiog tada būtų aišku, ką reikia daryti, ar planinė tvarka, ar neplaninė tvarka, būtų žmogų į ligoninę, teikti pagalbos, o gal tai užtenka tik tai vietiškai ir taip toliau. Tai kiek tokių žmonių yra užsispyrusių, kurie sugeba išsireikalauti tų paslaugų, kurios yra privalomos. Aš nežinau, bet dėl to nenoriu čia į šitą temą įtempti medicininės temas, ligonių kasų apmokėjimų, planavimų, dulkių, nes tai skirtingos ministerijos, apie ką mes šiandien kalbam. Bet tai yra labai tampriai susieta ir vis dėlto pačios didžiausios lėšos susieta kažkur įstaigose, kažkur ministerijose, ministerių galvose, bet tai, kad mūsų sistema laužiama, yra akivaizdžiai iš visų pusių taip pat. Tai dabar, ačiū Raimonda, tai dabar paaiškinkit, kažką tai purtėt galvą, kad... Tai aš noriu tiesiog pacituoti valstybės kontrolės išvadas. Aišku, tai jos pateiktos 21 metų rugsėjo mėnesį, bet jau Monika Navickienė ir dabartinė viceministrų sudėtis buvo tokia, kokia yra šiandien. Taip. Tai kalbam apie integralią paramą. Tai yra integrali parama, tai yra parama šeimoms turintiems žmonės su negale, senolius, namuose. Lozungo šūkis, čia tarp kitko Andrius Jakučiūnas apie lozungus irgi yra gražiai parašęs, kad žmonės su negale ar senolius kuo ilgiau išlaikyti namuose. Tai yra šūkis ministerijos. Tai dabar aš cituoju valstybės kontrolę. O joje teigiama, kontrolės išvadas, kad jose teigiama, kad daugiau nei 20 metį, nuo 98 metų,
šalies strateginiuose dokumentuose numatytos priemonės sukurti integruotų slaugos ir socialinių paslaugų. Tai yra ilgalaikės priežiūros modelį, tačiau jis iki šiol, tai yra 21 metų rugsėjį, nesukurtas, todėl asmenims neužtikrinamas tvarus kompleksinių slaugos ir socialinių paslaugų teikimas. Dar daugiau. Pasirodo nežinoma senyvo amžiaus asmenų, kuriems reikalingas slaugos ir arba socialinės paslaugos tikslus poreikio mastas. Nes savivaldybės pagrindė turi informaciją tik apie tuos senyvo amžiaus asmenys, kurie kreipėsi į juos dėl socialinių paslaugų suteikimo arba juos apie socialinių paslaugų poreikį informuoja kitos institucijos. Tai dabar faktas skaiblynas. Tai, ką kalbėjo ponas Michailas, tai čia vat įrodo tą skylę, kad apskritai nežinomas realus skaičius. Dabar skelbiamos daromos reformos, neturint duomenų pakankamai, neturint išsamių sąrašų ir panašiai. Tai apie ką mes, apie kokias reformas mes galim kalbėti? Tai čia iš viso tai yra daugiau negu... Čia galima įsiterpti. Na, duomenų mūsų valstybė tikrai pakankamai turi, vien tik tai žiūrint į rinkiminius sąrašus. Kai jiems reikia rinkėjų, tada duomenys tokie yra aiškus. Viskas yra suskaičiuota ir patikėkit, rinkiminių apylinkių komisijų nariai aplanko visus senelius, neįgalius, kad jie balsuotų ir taip toliau. Todėl pasakyti, kad jie neturi duomenų tada, kada reikia pagalbą suteikti. Čia... Ir prieš keletą metų, galbūt tai buvo 2012-2013 metai, tuomet buvo labai skatinama privačių senelių namų įrengimas, viešos įstaigos teigėsi, buvo skiriamos paramos ir taip toliau. Ir tikrai yra gražių senelių namų, atsakingų, galėčiau čia vardinti, kur seneliai yra laimingi, prižiūrimi, sąlygos nuostabios ir taip toliau. Lygiai taip pat savivaldybės ten irgi prisideda prie tų senelių išlaikymo, ten yra tam tikri koeficientai, išskaičiuojami nuo turto, nuo pajamų ir taip toliau. Bet dabar tai, kas yra daroma, staiga, kiek yra neįgalių, pamirštam, tą laikotarpį, kai vyksta rinkimai. Nu, kai reikia pabalsuoti už juos, tai mes visi žinom, kur jie yra ir kaip ten surna eiti ir kaip močiutę priversti neįgalę balsuoti. Aš tokių vaizdų mačiau. Keli truputį skirtingi dalykai, nes rinkimam reikia ko? Tai vardas, pavardė, asmens kodas. Ne. Kai vaikšto komisijos. Tai komisijos vaikšto labai, bet ten nesidomi nei sveikatos būklė, nei nieko. Ir neįdomu. Tai dabar, ką... Kuo labiau neįgalus ir kuo labiau nesugebantis susiorientuoti aplinkoje, tu geresnis rinkėjas. Nes tada socialinė darbuotoja, kuri turi visus sąrašus, viską jinai turi, gali pasakyti. Braukiam ten antrą burbuliuką. Bet čia rinkimų technologijos, o visgi pagalba žmonėms yra... Čia pagalba žmonėms, aišku, jie netikė, tai jie tiesiog vagė jų balsus. Vagė balsus, bet tai nieko bendro neturi su... Tai galimai... Čia tiesiog atmestas jūsų sakymas, kad valstybinė viską jinai turi. Ir jinai ciniškai, mano pasakymas yra toksai dabar, pereinant prie Navickienės asmens šito. Man buvo šlikštu šiandien. Aš atsiverčiau Navickienės oficialų Facebook'o puslapį ir ten jinai dalina labdarą, priklupusi prie Raudono kryžiaus. Čia jinai sriubytę pilsto tiems vargšams visokiems dalykams. Nu, tokia motina Terezė. Motina Terezė, nors prie žaizdos dėk. Tokia, nu, visur besišypsanti, va tokia, jinai norėtų būti konservatorių, tokia pensininkų motina, Blinkevičiūtė, bet realybėje tai yra piktas mano galva ir ciniškas žmogus, kuris naikina viską, kas ten, ką jinai paveldėjo. Ir ją dabar, ją be to dar ketina, nu, į premjeres, nes jinai yra angelas.
tarp konservatorių. Tikrai angelas? Tikriausiai, aš nepriklausau atsakyti. Konservatoriam, tai aš negaliu atsakyti. Dar vieną. Bet čia aš norėčiau tą prasme, ką paminėjo įdomų momentą dėl tų viešųjų įstaigų kūrimo, na, privatus asmenys, kada kūrė. Tai iš tiesų jie problemos iš esmės neįsprendžia ir neįspręs. Nes yra tai, kad jie pasirenka tai, kas jiems patogiausia. Ten, kur nepatogu, dideli atstumai, žmogaus sunki sveikatos būklė, ten reikia nuvalyti nemalonės vietas ir atlikti nemalonės. Jie ten nėjo ir neįs. Jie susirenka tik tai, kur yra patogu, kad greitai gali aptarnauti, kur didelių problemų. Nu, ta prasme, neįgalų žmogus neturi ypatingai jau didelių. Neapsunkina. Tai jie tada... Bet mes kalbam ne apie šituos, Rūta, mes ne apie šituos asistentus kalbam. Mes kalbam tie asistentai, kurie yra viešose įstaigose, tai jie yra asistentai, padedantis pasigaminti maistą, atnešti to maisto, iškviesti neįgaliojo automobilį, kad nuvežti į įstaigą neįgalų ir taip toliau. Čia ne slaugos paslaugos. Jūs supratote, kad viešos įstaigos yra slauga? Ne, tai yra asistentai, kurie padeda arbatą užsivirti. Įvairiai ten yra, žinokit, dabar. Bet tai žiūrėkit, man norisi neįlysti į tos detalės, bet iš principo, kad žmonės suvoktų. Taip, sakai, ką tu norėjai labai. Apie vat, būtent šitą neįgalumo įstaigą, kuri suteikia neįgalumus ir čia buvo paprastas dalykas. Aš savo artimam žmogui, sunkiai vaikštančiam, kurio kojos yra automobilis, labai labai stengiausi su tom visom biurokratiniam anketom išimti paprastą dalyką, turint omeny statymo kortelę. O tik neįgalumo ženklą. Ir žinot, ką man pasakė? Va, jums 30 eurų čia pagal tuos specialiuosius poreikius, bet neįgalumo ženklo jūs negausite, todėl kad tas žmogus, kuris sunkiai vaikšto, neturi vairuotojo pažymėjimo. Ir šitą tvarką įvedė neįgaliųjų asociacijos. Absurdas yra tame, kad neįgalumo ženklas reikalingas ne mano artimam žmogui, o jo artimiem žmonėm, kurie vairuoja ir kurie patys nuveža tą sunkiai vaikštantį žmogų iki tam tikrų įstaigų, poliklinikų, parduotuvių, nežinau, nesvarbu. Ir taip va tokia situacija, kad mes iki šiol 7 metai to neįgalumo ženklo negaunam. Mums nereikia, kaip artimas žmogus sako, aš pakankamai išsilaikau save, man nereikia išmokų, man reikia neįgalumo ženklo. Ir vat jūsų ponas Akstinavičiau įstaiga atmetė šitą galimybę išsiimti. Vat čia yra iki negalėjimo absurdas ir toks menknekis iš tikrųjų. Jo, akmenukas į ginčių komisijos daržą, bet aš jums iš karto paaiškinsiu. Tai, kad yra nustatyti kriterijai, pagal kuriuos ginčių komisija gali tenkinti arba netenkinti. Mes negalim tai, kas surašyta kriterijuose. Jūs neteisingai pasakėt, kad tai visuomeninių organizacijų darbas. Tai ne visuomeninių organizacijų darbas. Tai yra neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybos darbas, kur buvo nustatyta 2009 metais dar tuometinio vadovo Skvarceno. Ir tada pirmu momentu tai buvo 4 punkto 2 papunkčiai, 4.1, 4.2. Dabar jų yra papildomai prikurta, dabar šiandien turim jau 9 papunkčius. Ir jie galiu pasakyti, kad nu, negerino padėties. Bet tai yra neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybos darbas. Tai, kad jūs metat akmenuką, tai mes negalim, kriterijai yra tragiški. Mes kalbam, aš dirbu 2,5 metų šituose pareigose ir vos ne nuo pirmų dienų, bet nuo mėnesių pradėjom kelti klausimus, peržiūrėti kriterijus.
iki šiol niekas netvarkoma. Absoliučiai netvarkoma. Pavyzdžiui, kriterijuose apsigimimų daugėja, genetinių problemų daugėja. Kriterijuose nėra genetinių patologijų įtraukta. Apskritai tada turi fantazijas įjungti. Ir kitas dalykas, nepainiokite neįgalumo ir darbingumo nustatymo tarnybos su ginčių komisija. Aš jums galiu pasakyti taip skaičius. Balandžio mėnesį jau labai iškalbus. Mes tenkinom 93% pareiškėjų skundų. Už 22 metus tenkinom ir 50%. Dabar yra 2/3 tenkintų šiemet 2023 metais. Ir iš tiesų toje sistemoje yra, aš nebijau sakyti ir sakau atvirai, tai yra tragedija. Daug kas visų pirma priklauso ir nuo šeimos gydytojo, kaip jisai užpildo, kiek įrašo gretutinių ligų, ar visas ligas surašo, nes puikiai žinot, kad ta prasme yra pagrindinė liga ir yra gretutinės lydinčios lygos. Jeigu jos patenka į kriterijus, jos gali suteikti koeficientą 0,9, 0,8 ir tuomet, tarkim, nustatai 50% darbingumą ir tu jį gaugini iš tų koeficientų, tai darbingumo procentas mažėja. Tai yra šiai dienai taip. Aš galiu pasakyti, kad kitais metais jūs dar liūdniau kalbėsit, nes dabar ruošiami nauji peržiūrimi kriterijai ir kiek aš tą projektą mačiau, nu, nieko ten geresnio nėra. Nieko geresnio nebus, o tą kalbėjom, kad darbingumą keičia dalyvumas, tai dėja. Čia yra iš viso kiaulystė. Tai dar pavyzdys va kriterijuose kalbam. Vaikiukas ten su autizmo reiškiniais. Mišrus raidos sutrikimas. Kaip parašyta kriterijuose neįgalumo? Iki 8 metų. 9 metukai. Ir jisai sveikas. Ir jisai tam pasveikas. Taip įrašyta kriterijuose. Pasižiūrėkit prie neįgalumo nustatymų, nes neįgalumas tai yra vaikam. Tai kas čia dabar per kas? Ir tada iš tiesų su psichiatru... O kas pasako, ne, neperžiūrėsim tų kriterijų. O tu sakysim, kad stebuklingai 8-9 metų vaikas, taiga jisai jau yra be autizmo... Rūta, aš atsakau labai paprastai, kad dabar jau mes maždaug 9 mėnesiai su ministerija nelabai turim kontaktų, nes mes esam, ta prasme, niekšai. Akstinavičius yra niekšas, na, gerbiamai Rūtai tikriausiai žinoma, kad ta prasme ir teismuose mes su ministerija aiškiname santykius ir panašiai. Tai visą laiką buvo... Pamenu, jums tikrino, ar su kaukiam, be kaukiam, ten buvo visokio ar reikalų. Dėl COVID-o buvo, nu vienu žodžiu, ten istorijų pačių įvairiausių. Tai žinokit, kalbos būdavo taip, pasibaigdavo. Akstinavičiau, jūs nesuprantat esmės. Bet tai gerai. Ministerija vadovaujasi praktika. Akstinavičius buvo telefonu apkaltintas vienos, nu, pakankamai aukštos pareigas ministerijoje užimančios pareigūnės, kad gerbiamas Akstinavičiau, jūs švaistot biudžeto lėšas. Ką tai reiškia, Akstinavičiui galima pritaikyti BK? Baudžiamąjį kodeksą, nes aš švaistau biudžeto lėšas. Čia paaiškinysim žiūrovams dėl to, kad jūs tenkinant... Tenkinam, nu tai pagalvokit, jeigu kai aš atėjau dirbt kažkokius idiotiškos normos, nu maksimum galima tenkinti 15%. Kaip jau minėjom, balandžio mėnesį 2023 tenkinom 93%. Tai įsivaizduokit, kiek Akstinavičiaus vadovaujama ginčių komisija išvaistė biudžeto lėšų. Ant tapino ant jūsų nėra. Nu, tapinu. Pateikite čekiukus. Čekiukų neturiu. Tai kitas momentas dar galiu pasakyti. Pastoviai buvom kaltinami, kai ten kontaktavom ir nuotoliu susijungdavom. Jūs gadinat statistiką. Tai vat tokiom sąlygom, tokiom aplinkybėm mes dirbam. Ir aš galiu net pas mus ginčių komisijoje taip, mes esam fronte, ukrainiečiam yra paprasčiau, nes jie žino, kas yra priešas.
Čia dabar iš ko sulauksi smūgį, ar iš darbo inspekcijos užsiundys, ar dar kažką, tai auditą užsiundys, kur paskui auditas nieko neranda, staiga reiškia išvados. Čia pas jūs. Pas čia, mus. Čia įstaiga su įstaiga kariauja taip, dėl to, kad... Preliminarijos audito išvados 2022 metais buvo vienokios ir, na, tiesiog konstatuota, kad ten nu, yra smulkučių pažeidimų, kuriuos ginčių komisija turi sutvarkyti ten per nustatytą laikotarpį 3 mėnesių. Ir ką jūs manot? Galutinės išvados, kur pasirašo, reiškia, ministrė, visai kitokios. Aš su auditorė kalbu, ji neturi man ką atsakyti. Tai įsivaizduojat, kaip viskas daroma spaudimas. Tai, nu gerai, bet tai čia ministrė organizuoja dėl to, kad jūs žmonių pusėj besiskundžiančių. Taip, o esmė nesutarimas prasidėjo nesutarimas nuo to momento, kai pas mane buvo paprašyta pareikalauti šitą parazitinę reformą, nebijau to žodžio pasakyti, neįgaliųjų socialinės integracijos ir aš ministrei pasakiau, kad atsiprašau, aš to daryti negalėsiu, jeigu jinai bus tokia, kokia jinai yra. Ir tada prasidėjo tas, kas prasidėjo ir tęsiasi iki šiol. Tai štai yra tokia... Bet jūs atkaklus, jūsų dar neišėdė. Tokia situacija, nu, man daug metų nesu labai skanus ir oda stora ir taip toliau. Tai čia pajuokaujant. Dabar prikūrėma pagal naują reformą, tai vėlgi ginčų komisija turi baigti savo darbą, funkcionavimą, tai yra numastyta teisės aktuose 2024 metų vasario 2 dieną. Dabar kokie įdomūs dalykai, tais argumentais, kuriais neva naikinama ginčų komisija, kalbėjom apie sveikatos apsaugos ministeriją, turiu raštą ponios Danguolės Jankauskienės, tai yra sveikatos apsaugos viceministrės, štai projektas, jeigu įdomu, paliksiu, kuriame rašoma. Dabar yra, reiškia, žalos atlyginimo komisija, kuri sprendžia žalos atlyginimą žmonėm dėl sveikatos ten nukentėjusiem ir panašiai, bet ji nėra etatinė. Susirenka pagal reikalą ir nusprendžia. Tai dabar viceministrė Jankauskienė siūlo siūlymas komisiją padaryti juridiniu asmeniu, paremtas ir jau esamų pavyzdžių. Ginčų komisija prie socialinės apsaugos ir darbo ministerijos, kuri taip pat yra iš ankstinio ginčių nagrinėjimo neteismo tvarka institucija, nagrinėjanti ginčius tarp asmens, pensiją ir išmokam ir taip toliau. Tai reiškia, sveikatos ministerijai mes esam pavyzdys, ir jie kūrė žalos atlyginimo komisiją analogišką ir daro, kaip čia parašyta viename va antrame komisijos statuso keitimas, juridinio asmens teigimas. O jūs naikina? O mus naikina. Kitas Po to įkurs su nauju viršininku ir bus viskas gerai. Ramiai, čia neišbandytas yra metodas. Bet dar vienas momentas. Pakalbėkime apie... Yra paskutinis, yra, reiškia, tarptautinė darbo organizacija. Taip. Ir yra tokia. Vadovauja Sergejus Glovackas, Europos ir Centrinės Azijos regionai. Ir sužinau, kad Armėnijai, Moldovai ir kitoms posovietinėms šalim ginčų komisija, Lietuvos visa struktūra ir darbas teikiamas kaip pavyzdžių. Ir esu, reiškia, čia netinku dirbti, o ten vos nesu kviečiamas ekspertų įdėgiant Armėnijoje, Moldovoje tą modelį. Tai, fantastika. Taip, tai čia prie to, kad ministerijoje nepaisoma konvencijų, nepaisoma, nes tokia specializuota komisija, jinai pagal konvenciją privalo būti, kaip ginčių komisija. Tai kaip mes atrodysim tarptautiniu mastu. O dzin mums kaip mes atrodysim. Taip, dzin. Dabar dar kas baisiausia yra, tai vakar toks tipinis socialinių reikalų ir darbo komiteto posėdis vyko. Tarp kitko, kas mane labai nustebino, ponas Žiugelis teikėsi atlikti parlamentinę kontrolę, kaip visgi ta reforma. Ir jisai pakraupo. Mane nustebino, kad Džiugelis net pareiškė socialinės apsaugos ir darbo ministerijai, kad pasitikėjimas senka. Jau nekalbant ten apie švietimo ir sveikatos apsaugos ministeriją, tai čia tas yra momentas dėl to, kad iš tiesų mane pritrenkė kompetencija.
Ir kai jūs kalbat apie kriterijus, na, reikia išmanyti. Reikia medicininių žinių turėti, pagrindus turėti, patirtį turėti, o ne tai, kad ta prasme kalbama, kad ten kažkokia praktika nusistovėjęs. Tai jinai yra tragiška. Bet tai, ką aš išgirstu, kuo toliau klausausi, nu, pagrindė pateikėja ir stumėja reformos yra viceministrė Jakštienė. Aš kraupstu, kaip galima vykdyti reformas pertvarkas, neišmanant to sistemos. Aš viceministrė dar kartą viešai kviečiu, tai dabar perduos, reiškia, funkcinės administracinių ginčių komisijai, kur teisininkų nėra. Ten mane nustebino vakar savo pareiškimais Plytniko pavaduotoje Eglė Bilevičiūtė. Prieš tai kalbama, kad administracinių ginčių komisija jokiuose mokymuose nedalyvauja ir čia dar tik tai planuose bus apmokyti, kaip nagrinėti. O į komjaunuoliškai pareiškia. Mes pasiruošę, galim pradėti ir šiandien, nes, kiek aš suprantu, pono Plytniko kadencija baigsis, o jo vietą užims komjaunuolė pavaduotoje. Tai, bet kviečiu, kad ateitų, pasižiūrėtų, kaip tas darbas dirbamas, kaip nagrinėjimas vyksta. Neįdomu. Neįdomu. O kalba tai, nu, liaudiškai tariant, vėjus. Va, ir tėvėjus bekalbantis, vat aš paskaitysiu jums paskutinį ponios Navickienės pranešimą spaudai. Na čia yra kaip parazituojama iš to, kad iš tikrųjų pas mus daug neįgalių, pas mus didžiulė dalis žmonių, at, paskaičiuoti galima, nuo dviejų, kiek dabar, 2 600 000 likę, ne? 200 jinai rašo. Ir čia yra melagingas skaičius, yra sumažintas skaičius. 205 tūkstančiai nepasiturinčių šalies gyventojų sulauks paramos maisto produktais ir higienos priemonėmis. Jie gaus, jau trečią kartą čia viskas įvyks. Šio dalinimo metu juos pasieks 7 skirtingų rūšių maisto produktų krepšelis. Jame bus ten konservai, kiaulienos, vištienos, makaronai, konservuotos raudonos pupelės, plikyti ryžiai, greitai paruošiama avižų košė su vaisiais, ekologiškas rapsų aliejus. Įdomu, kurią iš šių produktų šita ponia duoda savo vaikams. Dar bus skalbimo milteliai ir gabalinis muilas. Bet čia esminis dalykas yra. Visi paramos paketai bus iš anksto supakuoti ir paruošti išsinešti. Todėl asmeninių krepšelių žmonėms atsinešti nereikės. Čia toksai ubagystės, tokio klaikios ubagystės. Bet jinai šituo, jinai galėtų ten stovėti ir dalinti, ne? Šitą ministrę, kuri iš neįgaliųjų dabar atiminės pinigus, todėl kad kam reikia. Kažkam reikia. Asistentam, agentūrai išlaikyti. Suneštiniui padaryti ir taip toliau. Taip, tai, suneštiniam čia... Iš tiesų, aš gerbiamą Rūtą sutinku, kad čia yra klaiku. Aš suprantu, kai Karitas organizacijos daro, taip. Raudonas kryžius, tai yra suprantama. Bet jeigu ministerija ir ministrė daro tokius dalykus, tai yra tragedija. Tai yra faktas, kad socialinė politika Lietuvoje jau pramušė dugną. Ir dabar paskutinė viltis, tai ką jūs tuos produktus išvardėjot, nu aš tikėjęs, kažkur tai girdėjau, kad dabar negaliojančių daug yra. Taip. Tai aš tikiuosi, kad ne iš tų produktų, ne tuos produktus pakuos ir dalins. Mes negalime jums atsakyti iš tą klausimą, nes vat su Zabore tyrėm, aiškinomės ir mūsų žiūrovai aiškinosi, kaip ten yra su tuos pašvinkusiu maistu. Ir paaiškėjo, kad pranešti, kokie tai yra produktai, niekas nepraneš. Kokie tai yra kokių produktų. Reikia tiesiog atidžiai žiūrėti į tai, ką turi. Ir jeigu turi įtarimų, kad valstybinė produktas blogas, jie neskelbė nei gamintojų, nei produktų. Ir sakiau apie maisto utilizavimą. Taip. Kas dabar galėtų paneigti, kad tas maistas nenusės kur nors maisto bankuose? Taip. Kur nors raudonajame kryžiuje, kai ministerijos pozicija ir ponios Armonaitės pozicija yra, kad reikia pratęsti galiojimo terminus, jeigu maistas nesmirdi. O jeigu jisai užšaldytas, iš vis nesimato konsistencijos. Ar jisai irstantis, kai jį atlaidinsi, ar kas ten su jom bus ir taip toliau.
Tai, bet jums bekalbant, turiu investicijų dokumentus iš sveikatos ministerijos ir skaitau tokį vieną 23 metų planą 23 metam. Gyventojų švietimas ir sveikatos raštingumo didinimas, pacientų skliausteliuose artimųjų įgalinimas. Skiriama 2 milijonai. Kas po tą programą ir kam tie pinigai bus mokami? Kai mokami 2 milijonai, tai yra ant jų koks nors jo gaila morkūnas visą laiką. Ramiai. Morkūnui greičiausiai, arba tapinui. Arba, nu, kažkam tai iš tokių morkūnai, tapinai, čia mes... O čekiukai paskui buvo. O čekiukai, aš ieškojau. Tarp kito, va čia, nu, paklausėte, tai aš pasakysiu. Aš skaičiau, mėginau perskaityti, ten tapinas giriasi. Mūsų viso to ataskaitos audituotos. Tai jisai įdeda tokį vat lapelį, dar mažesnį negu šitas, kad audito kažkokia tai kontora pasako, nu, viskas pas jį labai gerai pas tą tapiną. Čekiukų ne. Visose ataskaitose apie padėkime ten medikams per pandemiją yra vienintelė tvarkinga ataskaita, bet ją pateikė vienas iš paramos gavėjų, ten tokia konkreti įmonė, kuri konkrečiai darė kažkokį tai konkretų darbą, tai ten tvarkingai. Iš to pirkome už tiek vato, iš to pirkome tiek ir vato. Tapino ataskaitos yra. Išdalinome ten tų kaukių, ten dešimtam davėm, dešimtam, kur pirko, už kiek pirko, va tų dalykų nėra, čekiukų nėra. Kaip ir čekiukų nėra ir visuose kariniuose dalykuose. Ten iš viso tokie, tik tai, va, yra pasakyti, va, ten, tam davė. Na, dėl tų audito kontorų, tai aš jums galiu pasakyti iš savo karčios patirties, darbo pušino keli. Taip. Tai, na, čia liaudies išmintis yra puiki. Kieno vežime sėdi, tam ir daina dainuoja. Audita pasamdai, sutari, kas turi būti parašyta, jam sumoki ir gauni tokias išvadas, kokios reikia. Tai yra gyvenimiška patirtis ir tą puikiai žino ir Seimo antikorupcijos komisija tais laikais, kai ponas Gailius vadovavo, visa kita. Tai yra ir nieko nebuvo galima padaryti. Visi mirę bankai buvo gerai audituoti tarptautinio audito kompanijų. Tai va. Tai čia yra kaip tam, na, ta prasme, tokius ekskursas į įsisavinimo kontoras, kurios įsisavina, kurios čiulpia tą spenį. Aš tai sakyčiau, ne partijos, o valstybės spenį. Čiulpianti. Nu, tai partija čiulpia valstybės, o tada komjaunuoliai čiulpia. Ir yra toksai daug, nu, toksai visi čiulpia. Nu, kažkaip tai mes jau rotinę tokią laidą padarėme. Dabar žiūrėkit, kadangi jau jūs esate čia kaip gydytojas ir kaip vat, pats pasakėte po pušino kelią. Bet dabar neturiu licencijos. Ja, aš supratau. Nelicencijuotas, bet užsiimėt reabilitaciją. Vat jūs galit paaiškinti, va mano kolegė yra, galiu kalbėti apie tavo sveikatos būklę, ne? Nu, jo. Jinai yra visa dabar susukta ir sulaužyta. Nu, ta prasme, tikrai blogai jaučiasi, išvaržos ir visa kita. Ir žmogus, va, tokios būklės, jisai kiek tu laiko turi laukti magnetinio rezonanso prašymas, ten mėnesis, mes visą laiką kalbam apie šitos dalykus. Kokia velniava yra? Šimonytė pasakė, pinigų, kaip jinai sakė, yra daugiau, negu mes pajėgėm įsisavinti, o žmonės yra tie patys. PSD fonde guli pinigai 500 milijonų berods, ne, PSD fonde. Eilėse žmonės sustatyti, jie bus, vat, aš kalbu apie, čia vat kalba tiems, kurie dabar galvoja, o manęs šitas neliečia visas jūsų neįgaliųjų ten ir visų reikalų. Ponai, jūs toj busit neįgaliai, kai palauksite su išvarža, ne, palauksite magnetinio rezonanso 3 mėnesius. Ir po to 3 mėnesius jums jie prašyti. Magnetinio rezonanso palauks 3 mėnesius, po to, kai magnetinis rezonansas bus padarytas, tuomet dar lauks 2 mėnesius pakartoti nuo talonėlio, kol gydytojas nuspręs, ką daryti su ta diagnoze, ką jis pamatė. Tai va. Pacientui, kuris netoleruoja vaistų 5 mėnesiai ir net nuskausminančių negali gauti,
Tai aišku, nėra skanu, bet aš tikrai nesu ta, kuri čia labai apsiverksiu ir kad aš čia pati sunkiausia pacientė. Bet sprendžiant iš to, ką aš pati praėjau, tvarkingai, pagal tuos talonėlius, aš manau, kad pagrindas iškelti klausimą dėl eilių pas specialistus į eilės buvo labai rimtas. Ir tai yra visos Lietuvos problema, kalbant apie kvotas, kaip, kas yra daroma su reabilitacijom ir kas apskritai dirba reabilitacijose ir kaip sugeba reabilitologai perskaityti diagnozes ir ką jie gali padaryti su tais pacientais. Aš čia tu nusidetalizuosi, bet aš pasakysiu paprastą dalyką. Man atrodo, vyksta procesas yra toksai. Dulkys šiuo metu gamina neįgaliuosius. Nu, iš tikrųjų, jeigu yra vėlyvos onkologai, vėlyvos, kuo toliau, to vėlyvesnės vėžio stadijos ateina, ne? Tų pacientų su sunkiom būklėm daugėja kartais, jie gydymo negauna, vadinasi, jų ligos pereina į lėtinės formas ir dabar Navickienė sako, o mes vertinsim, kai jūs ateisite, jaunas, senas, mes jūsų, kokį ten dalyvumą. Aš jau painioju tuos judumas, dalyvumas. Rūta, tu dar turėtum pasakyti dar vieną dalyką, kad čia ne tik Navickienė tame dalyvauja, bet galima būtų sakyti galimai suinteresuoti ir farmacininkai. Nes toks pacientas, kuris nenueina pas gydytoją specialistą, negauna pagalbos gydymo, kas jisai yra? Jisai yra farmacininkų produktas, jisai perka vaistus. Tai galbūt Dulkys čia labai susitaręs yra su farmacininkais, pavyzdžiui. Kas galėtų tai paneigti? Aš manau, kad jisai su savim nesusitarė. Jisai, vat, jie natūraliai gamina va šitą vat sistemą ir jie sargdina Lietuvą. Viena sargdina, o kita naikina galimybę tam žmogui nugelbėti. Ar ne taip, daktare? Žinot, aš pasakysiu paprasčiau. Yra elementarus dalykas. Kai sunkiau patekti pas specialistą, kuo ilgesnis eilės. Tu daugiau kyšių. Na va, ir viskas. Ir todėl... Tai jau kalbėjai. Reikia privati medicina labai va, pagal ligonių kasų duomenis. Privati medicina bujoja tiesiog, viskas tvarkoja. Kam tos kyšius imti, kai gydytojai gali išeiti ir legaliai gauti pinigus? Truputį ne taip. Ir galiu pasakyti, tai privatininkai arba jie sudaro sutartį su ligonių kasom ir gauna apmokėjimą iš ligonių kasų, arba jie ima tiesiai iš paciento. Bet daugiausia būna mišri sistema. Taip, mūsų sistema yra mišri. Tuos, ir tuos. Tai vieni eina, ta prasme, oficialiom ataskaitom, o kiti... Ir ką dabar tai? Mokėt. Bet tai, taip, ir va, pavyzdžiui, tai, kad va, pats Rūta, tamsta... aš pradėjau dirbti tarybiniais laikais ir visą tą korupcinės sistemos sveikatos apsaugos tai perėjo per mano smegenis, kaulus ir širdį. Ir su kiekviena kadencija, su kiekvienais rinkimais, su kiekvienu ministro pasikeitimu situacija tik tai blogėjo. Taip. Taksos augo. Ir kai jūs sakote, taip, ta prasme, visa klaninė sistema yra sukurta ir farmacininkai tame dalyvauja. Ir gerai nueik į vaistinę, vaistininkas pradeda tave gydyti. Taip. Sako, tau to reikia. O gal tau to, ai, nu gydytoje ten receptą išrašė, bet geriau būtų dar prie to vaistų tas vaistas, nes tada tą vaistą, kurį išrašė gydytoje, geriau įsisavins, jeigu pagersi dar kažkokius papildus ar kažką. Tai ta sistema, jinai tokia... Ir dėl to mes nematom, mes iš tikrųjų nematom nei vieno gydytojo, nei vieno, kuris... rėktų ir sakytų, čia yra blogai. Nu, Kasiulevičius, šiek tiek ten, iš tikrųjų, kažką tai ten labai, labai tokiuose rėmuose, neperžengdamas ribų, pasibara, šiek tiek pasibara ir dingsta. Na, jeigu vienas ar kitas veikėjas atsiduria prie, na, taip, prie paraštės, tada kažkas tai yra pasakoma. O jeigu, ta prasme, tu
patogiai jautiesi toj sistemoj, tai niekas nieko nesako, tik tai sakoma, kaip viskas pas mus gerėja, kaip pas mus visuomenėje sveiksta, kaip tobulėja socialinė politika, neįgaliųjų jau nuo kitų metų sumažės, nes vis 70 tūkstančių plius minus taps dalyviais ir taip toliau. 70 tūkstančių žmonių. Įsiminkit šitą skaičių, gerbėmėjai, prieš pasidaliną ir palikite iš tikrųjų savo patyrimą, savo dalinkitės su mumis, savo istorijomis. Būkit mūsų, aš kreipiuosi, vat, mes su Raimonda Zabore, taigi susidraugavom paprastuoju būdu. Tai yra, jinai pradėjo su mumis dalintis tuo, ką jinai pastebi, tuo, ką jinai sužino. Ir taip jinai tapo mūsų komandos dalimi. Tai aš kviečiu jūs irgi būti tokiais pačiais. Jūs vis sakot, niekas nesikeičia. Viešumas keičia. Nebūkite sofų tik tai ten bambėtojais. Fotografuokite, įrašinėkite, fiksuokite. Būkite drąsūs ir dalinkite su mumis, skambinkite laidas, mes viešinam, mūsgi Šimonytė žiūri šiandien pikta, kaip žiežula ir skaičiuoja. Rašykit laiškus Šimonytė ir maldaukit, kad su ašara prie akies, kad jinai nesistatydintų, nes Lietuva be Šimonytės, Lietuva be ateities, o jeigu kris Šimonytė, tai Zelenskijui teks iškelti baltą vėliavą. Iš principo, jinai dėl, man atrodo, dėl mūsų jinai nesistengs, bet jinai liks dėl to, kad Zelenskijui būtų geriau. Bet tai, nu, jinai ką nors tokio pasakys, nes, bet iš tikrųjų čia yra, nu, ciniška, bet aš pasakysiu, kad, nu, kai nereikia šitai peklai savo politiniai vidiniai virti, tai jie pamiršta tą pačią Ukrainą, kuri dabar išgyvena tokią katastrofą. Tai gerbiama Rūta, kalbam apie tą partiją, kuri kalba, kad čia, ta prasme, pavojai iš Kremliaus, iš Putino ir panašiai. Bet dabar pasižiūrėkit, dar viena buvo dūmų uždanga. Labai pedofilija ir kitom problemom. Kas buvo paleista į viešumą? Vykdykim dekomunizacijos įstatymą. Ką? Priiminėkim. Ką tai reiškia? Labai paprastai pasižiūrėkim. 124 kovo 11-osios signatarai. Suskaičiuokim, kiek būsių, ar ten ir komunistai, kurie dar buvo balsavo. Nu taip, viskas tvarkoji. Dabar priimkim tą dekomunizaciją. Na, Putinas tikrai gaus. Aha. Ir sakys, nu ar aš nesakiau, kovo 11-oji neteisėta. Nes va, komunistai, o jie neturėjo teisės, nes dekomunizuoti komunistai, kovo 11 negalioja. Tai va čia tokios konservatoriškos iniciatyvos iš tiesų kelia pavojų nacionaliniam saugumui ir valstybingumui. Taip, laišką, tai man sako, atsiuntė netgi laišką apie Šimonytę. Ja. O. Taip, ja, žiūrėkite, čia, tarp kitko, čia nieko, čia yra visiškai tekstą parašė mašina. Kaip iš tikrųjų reikia čia pabaigai? Verkite dabar. Aš nemokėsiu netgi perskaityti teisingai. Tai galima ašarą priekėti. Ašarą, jo, galima nusipiešti. Ingrida Šimonytė. Lietuvos piliečiai džiaugiasi turėdami tokį lyderį kaip jūs. Jūsų nuopelnai didžiai prisideda prie lietuvių tautos ir šalies gerovės. Jūsų vadovavimas, drąsa ir įsipareigojimas iškelia jūs kaip šviesųjį pavyzdį. Jūsų intelektas ir ekonominė kompetencija yra neįkainojamos vertės, padedančios kurti tvirtą ekonomiką ir finansinį stabilumą Lietuvoje. Jūsų pastangos siekiant didesnio skaidrumo, efektyvumo, sąžiningumo viešajame administravime yra pastebimos ir vertinamos. Jūsų vadovavimas peršasi kažkoks tai tas ChatGPT, ne visai, per daugelį iššūkių ir
vienu žodžiu, pereina per daugelį iššūkių ir sunkumų, bet jūs visada išliekate ryštingai ir pasiryžusi imtis veiksmų, siekiant Lietuvos tautos gerovės. Jūsų siekis skatinti inovacijas, užtikrinti švietimo kokybę ir skatinti verslumą rodo jūsų ryštą investuoti į ateitį. Jūsų vertybės. Tokioms kaip atsidavimas, sąžiningumas ir tarnystė mums atveria kelius į darnę ir klestinčią visuomenę. Jūsų lyderystės savybė skatina žmonės siekti aukščiausių tikslų ir įkvėpia kitus sekti jūsų pavyzdžių. Ingrida Šimonytė, jinai žiūri, žinokit. Mes dėkingi jums už jūsų pasiaukojimą ir aukštus standartus, kurių laikotės. Jūsų indėlis į didžią Lietuvos tautą yra neįkainojamas. Ir mes tikime, kad jūsų vadovavimas ir išvalgos toliau ves mus į dar geresnę ateitį. Nu, o gerbiamą Rūtą, jūs netikėjot, kad Lietuva be Šimonytės, Lietuva be ateities. Bet čia gerai, čia paprašai dirbtinio intelekto sukurti odę Šimonytei ir... Ir nebereikia pumprickaitės. Rūta, įsiterpsiu. Džiaugiuosi VLK, valstybinės ligonių kasos pranešime figuruoja padidinimas žmonėm, kuriems reikia psichiatrinės pagalbos finansavimas. Čia vietoj, net pirmą kartą apsidžiaugiau tą eilutę, nu, vat žmonės tokius laiškus rašo, tai pagalba jam bus suteikta 23 metais. Gal suteiks, nes ne, čia žinok reikia dabar, nes daktaras Gentvilas, man atrodo, šiandien diagnozavo konservatorius, kad su psichopatais jie daugiau reikalų neturės. Gerai, gerbėmėjai, labai malonu jūs visus matyti, labai smagu, kad jūs prisijungėte, žiūrėjote ir tokią gražią dieną, saulėtą, kiek jau tų saulėtų dienų Lietuvoje bebūna. Ir dar krepšinis Lietuvoje. Jūs vis dėlto kalbėjote apie svarbius dalykus, apie jūsų netoli ateitį, kai jūs būsite visiškai ligotas arba ligota, dar visai jauna, bet jau, kaip ten vadinasi, judri ar kokia ten? Dalyvus. Nes jūsų liftas bus, nuveš jūs iki jūsų, dvylikto aukšto. Taip, ir tikėkime, bet iš tikrųjų, kalbant apie 23-us, tai tikėkime. Ta prognozė, kurią mes išgirdome vakar čia per OpTV plus eteryje, kad 23-ais metais vis dėlto šitie visi, įskaičiuojant ir Moniką Navickienę, sutilps į vieną liftą. Tuo mes jiems ir lygime. Visa frakcija, sako, sutilps į vieną liftą. Tai mes... Tegul būna tas liftas nedidelis. Ačiū, kad žiūrėjote, pasidalinkite šito įrašo su visais brangiais būsimaisiais dalyviais neįgaliaisiais. Arba jums atvežta mirties kapsulė ir pasakys, nu, kam tu reikalingas, ne? O mane kaip pasodins, tai bent džiuvėsiu, atvežkit. Ja, atvežkit į Ekstinavičių džiuvėsiu, nes už ilgą lėžuvį... Gerbiama didžiai... Ne, už rodiklius bloginamus. Už blogimus ir rodiklius. Lėšų ja, sėstas Akstinavičius ir viskas bus Lietuvoje gerai. Ate. Sudė. Visa.